pats sau herojus. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia yra rubrika Pats sau herojus ir šios laidos vedėjai, sveikos gyvensinos treneriai Alanas Zeranovas ir Rasa Mončiunskaitė. Labas, Rasa. Labas, Alanai. Šiandien mes norime pasidalinti su jumis savo patirtimi ir papasakoti jums apie tris sudedamąsias sveikos gyvensinos dalis. Tai yra apie sportą, apie mitybą ir apie sąmoningumą. Taigi sportas, arba kitaip tariant fizinis aktyvumas. Esminis dalykas, kurį norėčiau pasakyti, esminė įžvalga, kurią norėčiau papasakoti jums yra ta, kad brangūs klausytojai, neatidėliokite ir nelaukite vėl to sekančio pirmadienio. Didžiausias iššūkis ir didžiausia priežastis, kodėl žmonės neturi fizinio aktyvumo savo gyvenime, yra ta, kad žmonės vis atidėlioja, jie vis laukia to akimirkos, kada jie pagaliau žengs tą žingsnį ir nuspręs eiti sportuoti ar nuspręs apskritai fiziškai judėti. Taigi, susidėkite sportinį krepšį, pagaliau ryškitės ir ženkite žingsnį į tą užrekomenduotą, seniai girdėtą, sekamą sporto įstaigą, sporto klubo bendruomenę ir judėjimą ir tiesiog pradėkite tą fizinę veiklą. Atėję, pabandę ir galėsite toliau nuspręsti, ar jums tai yra patinkantis dalykas, ar jūs norite to, ar nenorite. Bet, kaip rodo patirtis, gavę momentinį efektą, nes po sporto visuomet užlėja endorfinų kiekis, tu esi jautiesi gerai, pakiliai, tave visą laiką tas dalykas įtraukia ir tu nori judėti ir tu nori tai turėti savo gyvenime. Tai kaip tu man ir sakėjai, judėjimo link sveikos gyvensinos sudaro trys dalys – sportas, mityba ir sąmoningumas. Joks sportas arba fizinis aktyvumas neįmanomas arba sunkiai įsivaizduojamas be energijos, o tą energiją mūsų kūnas gauna iš maisto. Labai svarbu sportuojant, aktyviai judant, gauti visas reikalingas mums sudedamąsias dalis. Tai subalansuota mityba sudaro kasdien gaunami baltymai, riebalai ir angliavandeniai. Jeigu tą žinote ir tuo sekate, kiekvieną mielą dieną gausite visas reikalingas jų medžiagas. Taip pat labai svarbu nesivaikyt madingų dietų arba tą, ką draugas rekomendavo, nes tai nebūtinai jums tiks. Svarbu žinoti savo tai, kas jums labiausiai ir jūsų kūnui labiausiai tinka ir individualiai maitintis. Galite pasikonsultuoti su specialistais, kas jums labiausiai tinka ir dėti kokybiškas medžiagas į savo kūną, nes jeigu kūną lyginsime su automobiliu, jį reikėtų pilti kokybišką kurą tam, kad jisai sėkmingai ir greitai važiuotų. Taip pat ir kūnas, jeigu norime sėkmingai ir aktyviai judėti ir ilgai gyventi, reikėtų į savo kūną dėti kokybiškas maisto medžiagas. Labai geros Rasos įžvalgos. Na ir galiausiai sąmoningumas. Kodėl sąmoningumas atsirado šalia sporto ir mitybos, tai yra dėl vienos labai paprastos priežasties. Dažniausiai žmonės vaikydamėsi to idealaus kūno prototipo, arba mito, jisai iš tiesų ir yra, įvykus stresiniai situacijai ir nemokant valdyti savo emocijas, labai lengvai gali viso to netekti. Ir be viso to patį sąmoningumą reikėtų atskirti nuo intelekto. Intelektas jisai ateina kartu su žiniomis, tai ateina kartu su logika, kartu su racionalumu, kartu su informacijos paieška. Tuo tarpu sąmoningumas jisai mūsų protėvių yra vadinamas niekom kitum kaip išmintimi. Ir būtent išmintis tai ir yra tas dalykas, kuomet mes mokame valdyti savo jausmus, kuomet mes mokame valdyti savo emocijas, kuomet mes atrandame prasmę savo veikloje, kuomet mes mokame išsikelti savo tikslus ir kuomet mes sugebame orientuotis aplinkoje, remdamiesi ne protu, o jausmais. Štai kas yra tas sąmoningumas. Ir kuomet mes mokame šių dalykų, mes ir kalbame apie savo sąmoningumo kelimą. Ir kuomet šie dalykai yra, jie padeda mums žymiai lengviau išgyventi ne tik tai situaciją apie sveiką gyvenseną, kas liečia, tačiau ir visas kitas gyvenimiškas situacijas. Todėl sąmoningumo dalis yra labai stiprus ir neatsiejamas dalykas, siekiant sveikos gyvensinos ir žengiant tuo keliu. Jūs klausytės rubrikos Pats sau herojus. Priminsime, kad įrašą galėsite rasti žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt ir MyHero bloge. Iki. Iki. Jūs klausotės žinių radio.